Tada pons Dievs nuėjęs ant tojo kalnelio ir nulipdęs iš molio žmogų. Tam žmogui, kurį nulipdžiau, pasiklionikit. Tai mes visi galėsim į vieną būrį susibėgti. Matote, ko tas ponas jis neprasimanys? Eime, pasiklonis. Liuciu, kam tu man žmogų sugadinai? O aš gerai padariau. Kad žmogus sveikas gyvens ant svieto, tai suvis užmirs, užmiršta. Kaip tas gali būti? O taip yra. Kiek čia yra mano subadimų, tiek kas turės ligų, skausmų, sopulių ir bėdų. O per tuos visus kentėjimus ir atmins tavęs. Negaliu. Užlygink greit ir užtep visus subadimus, kad man būtų kaip buvęs. Ale tasai Liucijus, lygindamas tik tai paviršių ištepliojo, o visas kelias iš viršaus į vidų suglosti. Čia visi nuo pono dievo atsiskyrė, nebeklausė, ėmė savo šeliotis, kelti valius, nibrus su muzikom, su linksmybėm. Ar gerai čia tau dabar? Būtų visai nei šio, nei to, bet kad man vienam ilgu. Moteriškė, ateik ir būk. Žemę nuo saulės tekėjimo lygi nusileidimo ir įsirinkite savo vietą, kur norite būti. Kam tu jį išvarai? Nelaimingas bus to žmogus ant žemės. Iš kur tu žinai? Tegul pat savo laimę susiranda. Eik, žmogau, eik. Thank you.
Ar perneši trupmenų primėti? Dar nedirbęs jokio ženklo. Bum, šit! Kas tu toks? Liucius Liucianas. Žmogus, dievo tvarinys. Dievo tvarinys, sakai? Tai kogi tas dievas tai taip vargais negalais atleido? Jeigu slaukai be takų, auga medžiai be šakų. Tai sakau, velnia šitų akmenų primėti. Vis jums tas velnias kaltas. Kad ką ir gero padaro. Visi. Va, kartą. Eidamas per purvyną, velnias aptiko įstrigusį kuiną. Tas kuinas savo amžių nebūtų iš tos pelkės išlindęs. O aš, velnias, jį išvilko, damą mazgojo ir ant sauso kalniuko pastatė. Tegul, džiovintamas klausosi tyčia. Kągi dabar žmogus, atradęs taip švariai savo nukurtą kuiną, kasės. O žmogus, atradęs ant tokio sauso kalnelės sušlatintą savo gyvūnį ir sakas. Ar velnė šitave ant tokio sauso kalnelės sušlatintą? Bet, jeigu nori, aš tau pagelbėsiu. Visi darbai eis kaip išpytkės, pinigų drės pilnus arūdus. Ir tu prakeiktų akmenų neliks? A, nei vienas. Norit? Tai žiūrėk. Bet tu įsižadėk to, ko nepalikai namus, ir man atiduok. Ir tada viskas bus gerai. Įsižadėti to, ko nepalikau namus? Pala, kokį iš nepalikau namus? Na, tai kaip? Gerai. Ko nepalikau namus, man tikrai bus negaila. Tegul bus tavo. Na, dabar matai, ko nepalikai namuos. Kai sueis 20 metų ir viena diena, atsiūsi savo sūnų pagrindinę tarnystę. Supratai? Kai sueis 20 metų ir viena diena, bet dabar šis vaikas mano? Tavo. Žmogau, kuo krikštysi vaiką? Dar nežinau, gal Petro, gal Povilo. Aš sakau, gal Fulgento ar Fortunato. Ką čia paėtimo, tai reiškia. Bet ilgai negalvosim, tegul bus Jonas. Kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Tai tu? Nejaugi jau praėjo 20 metų ir viena diena? O kaip tu saumanai žmogau? Dabar tu stosi pas mane tarnystėm. Darbas bus nesunkus. Sėsim kelmo ir sėdėsi 3 metus. Nei plaukų kirpsi, nei barzdos skusi, nei nagų pjaustysi, nei marškinių mainysi. Valgyti tau bus pristatyta. Ko raudi, karalienė, tai didžiu vaksu? Kaip gi aš neraudosiu? Čia tiek priešų iš visų pusių, o pinigų tai kariai nėra. Pažiūrėk, net pačios karalaitės žlugtas kalbė. Kaip gi aš neraudosiu? Neraudo, karalynė, tik paklausyk manęs. Va šito žmogaus, kur sėdi kelmo, šito jo tėvas, turi tiek pinigų, kiek tik panorėsi. Užtekim už Jonos vieną iš savo dukterų. Ir viskas bus gerai.
Pinigų turėsi kaip šieno. Kad aš šieno neturiu. Dukra, eik šiandien. Tekėsi va už šito žmogaus, Jono, kur ant kelmo sėdi. Didelis reikalas piri. Ką man tekėti už tokio vyro? Aš geriau pasikarsiu. Dukra, eik šiandien. Tekėsi va už šito žmogaus, Jono, kur ant kelmo sėdi. Didelis reikalas piri. Ką man tekėti už tokio vyro? Aš geriau pasiskandinsiu. Dukra, palik tą savo žlugtą. Tekėsi už šito žmogaus. Ir kad man, ne žodžio. Ką man tekėti už tokio vaidyklės? Aš geriau pasipjausiu. Geriau nuo karalienė, kad taip išėjo. Ir saltajonas. Jo tarnystė pas mane pasibaigė. Turėsi savo karį. Tu gauni vieną, aš gaunu tris. Su kuo kariausiam? Didelis yra neatgajus ir baisi karė. Ant švedų, manau, eiti. Mūsiškai žuvėdai. Taigi ant žuvėdų. Reikia parodyti jiems, kur pipirai auga. Kone visą pasaulį yra užėmė, nebeturi nesukų ir kariauti. Ar moki kariauti? Ne. Ar dar smarkumo baisių saidokų stovėsiu vis kaip pupų pėdas. Vis veikas. Tuoj tave pamokysiu. Imk šoblę. Dešinien. Kairien. Viens, du, pirmin. Viens, du, atgal. Šoblę, ištrauk. Šoblę, paslėp. Ant žuvėdų žengti. Marš. Senovėje medžiai kalbėjo, tie medžiai už stebuklingus buvo laikomi, kuriuose amalai augo, o loširniai gali ją tenai prisiliesti kamieno, įdant linksmi ir sveiki namo pargrįžtų. Gerą dieną, medžiai. Kalbėjo ponui dievui, ponas dieve. Ir susibėgote medžiai, dieve. Susipynėte šakomis, susivėjote šaknimis. Nebus baisūs, nei vėjai, nei autos. Dabar duosiu jums vardus. Tu būsi uosis. Uosis, uosis. Tu būsi beržas. Beržas. Tu būsi klevas. Uosis, uosis. Tu būsi liepa. Uosis, uosis. Tu būsi eglė. Tu būsi širmokšnis. Tu būsi širmokšnis. Pušis. Liepa. Levas.
Nes su kokiu kitu medžiu velnio neatsiginsi, kaip tik tai su šermukšniu. Kad tik tai su šermukšniu velniu vieną kartą suduosi, jis tuoj sakys, pridėk antrą. Medžių reikėjo nukirst. Kad didelis reikalas yra. Šaukštams kopti. Grėbių drošti. Vygiai dirbti. Trobai susiręsti. Tvorai tverti. Grabui susikarti. Tik va, regis, jau laikas mirti. Nebeturiu, bet sakyk, iš kurinė, kas esi ir kurinė. Aš einu į labai tolimą šalį. Į kitas gubernijas. Didį reikalą ten turiu. Ir dabar tau nepasakosiu, ba nėr kadu. O paskui papasakosiu. Dabar prašau tavi, tu mani užkabu. Vagar dvi bogus veis. Ateis raudona boga ir klaus. Ar nematėj bogus su juodo apsiaus? Sakyt, nemačiau. Nemačiau? O to dar viena boga ateis ir klaus. Ar nematėj bogus su raudono apsiaustu? Ir kitos su juodo apsiaustu? Sakyt, neteko matyti. Net teko matyti? Ar tu, sūnau, jau parėjai iš kariuomenės? Atitarnavai? Jau, titi, parėjau. Kaip gerai ėjos kariuomeniai? Gerai, titi, tai tamsa tėvėl dabar numeriai? Numeriu. Ten stovi butelis ar jelkos. Išgerkim už tavo sugrįžimą. Ką
Kas čia taip šaukia, tėve? Tai nakties šaukimas už lango. O tu ko čia dar? Kad man tu jau pat iš čia pranyktų. Kai man ateis laikas, aš ir pats išeisiu nevarytas. Žiūrėk tu man. Na, šią naktį iškinti. Jeigu dar dvi naktis iškesi, būsiu laiminga ir aš, ir tu. O jei pabėgs, prapulsim visi. Skubinai, skubinai, sūnau, valgykim ir gerkim. Ką čia taip šaukia, tėve? Tai nakties šaukimas už lango. Na, tu vis dar čia vagi. Aš tau vakar sakiau, kad tave čia nebūtų. Sakiau ar ne? Kai man ateis laikas, aš ir pats išeisiu nevarytas. Dabar jau iškinti dvi naktis. Kaip iškesi trečią, visi būsim laimingi. O jei pabėgsi, pražūsim visi. Skubinai, skubinai, sūnau, valgykim ir gerkim. O kaip tamsa, tėve, reik tave pakavot, kad nesivaidentum. Kai mane su šermukšninėmis vytimis kryžkryžiai surišite, yra toks medis miške. Drūtas ir su tuščiu viduriu. Ir per aukštą drevę ten mane įkišite, daugiau nebegalėsiu pareiti namo. Vis dar čionai. Ar tu vakar sakiau? Bus negerai. Tojų žvaigždės, kurios suštika nuo šiaurių ryto. Žvaigždė mergos, kur didelė yra ir baltai šviečia. Eina paskui ir toja iš tolo. Seniai sako, ta merga valgyti nešat jums savo ir toja. Ačiū tau, Jonai, kad išgelbė mane iš velnio nagų. Dabar aš atvirtau į mergą. Aš nuo šiol niekados tavęs nepaliksiu. Žiūrėk. Vakarinė žvaigždė, kur saulė nusileidus, baltai šviečia, žiba. Žvaigždė mėnesio. Kada pilnatis, ta žvaigždė paskui mėnesį seka. O šo žvaigždė, kur neturim saulės pilnų aukštiką. Kada po pasaulio sutvėrimo žmonių prisidaugino? Žemėje ponui dievui skūstis, kad nebijai išturėsinti. Ponas dievas jos išklausė. Leido paskandą. Kai vėl žmonių prisidaugino, žemė prašė palengvyti. Ponas dievas užleido marus. Dabar taipogi prisiplatino žmonių ir žemė pono prašė palengvyti.
tas pažadėjo, bet kažin kum ir kada. Tai kasgi bus, ponas Dieve, ant trečio žemės prašymo? Nežinau aš. Iš kur aš galiu žinoti? Gal tu, Liuciau, žinai? Iš kur aš žinosiu? Tu žadėjai. Tu sakeisi esas visų didžiausias. Tu ir žinai. Nežinau aš. Pažadėjo ir nežinau.